Kauno Žalgirio Sabonio krepšinio centro komanda savaitgalį iškovojo dvi nelengvas pergalės nacionalinės krepšinio lygos čempionate. Penktadienį kauniečiai Šilutėje tik rungtynių pabaigoje įveikė vietos krepšininkus rezultatu 78-80. Šeštadienį šios dvi ekipos tiko Kaune ir rungtynės klostosi panašiu scenarijumi. Šilutiškiai nuo pat rungtynių pradžios įsiveržė į priekį ir diktavo žaidimo sąlygas. Vienu metu jų persvaras siekė net 7 taškus, tačiau daugiausiai Simanavičiaus pastangų dėka skirtumas sumažėjo iki 4 taškų. Antrajame ketvirtyje situaciją bandė gelbėti Rolandas Jakštas, kelis kartus sėkmingai suardęs varžovų gynybą. Tačiau svečiai vis padidindavo rungtynių tempą ir vėl atitoldavo. Kasparas Vecvagaras tritaškių metimų kėlinio pabaigoje buvo išlyginęs rezultatą, bet pasibaigus pirmai rungtynių pusei, Šilutės krepšininkai pirmavo 47-45. Po didžiosios pertraukos Tomo Vasilio auklėtiniai aikštelėje atrodė daug geriau. Keli sėkmingi epizodai gynyboje, puikus atakų išpildymas ir Tauro Jogėlos tritaškis vėl išvedė jaunuosius žalgiriečius į priekį. Atkakli kova tęsėsi ir toliau, nes pajūrio atstovai sėkmingai rinko taškus ir išlaikė trapią aikštelę šeimininkų persvarą. Paskutiniajame ketvirtyje sėkmingiau žaidė kauniečiai. Sužaidus 3 minutes rezultatas dar buvo lygus, bet Tauras Jogėla greitos atakos metu dėjimu iš viršaus persvarė rezultatą, o Vadas Kranauskas taip pat išbandė lankų tvirtumą ir padidino persvarą iki 4 taškų. Po šios atkarpos žalgiriečiai neišleido iniciatyvos iš rankų. Per likus laiką aikštelę šeimininkai persvarą padidino iki 2 ženklės ir šventė 10 pergalę čempionate rezultatu 97-87. Nelengvas savaitgalis buvo, žaidėm su tuo pačiu varžovu 2 varžybas. Vakar labai sunku buvo Šilutėje žaist. Dar šiandien irgi labai sunkios varžybos buvo, kažkaip jau gal truputį ir nuovargis jaučiasi, bet džiaugiamės, kad pavyko iškovoti 2 pergales ir tuos taškus paėmėm. Ko trūko pirmoje rungtynių pusėje, tiek vakar ir šiandien irgi nelabai sekėsi? Taip, kažkaip tai va taip vis mūsų kaip ir problema dabar pasidaro, kad pradedam tokie atsipalaidavę, gal truputį ir vaikinam jaučia, kad jie čia žiūri į lentelę, atrodo, kad varžovas žemiau stovi, tai čia mums uždyka pergalės dalins, bet taip nėra ir galim būti nubausti kitose varžybose, jeigu taip pradėsim varžybas. Ką jūs skirtumėte savo ekipoje iš žaidėjų? Žaidėjų, nežinau, aš visą laiką sakau, kad komanda žaidžia, ne po vieną žaidėją ir tą noriu daryti, bet šiandien va, Tauras labai gerai sužaidė, vakar prasčiau sekasi, bet šaunuolis. Na, rungtynės buvo tikrai sunkios ir tik tai pačiam gale viskas išaiškėjo, užbėgom, apsigynėm kelias atakas ir padarėm tą skirtumą. Na, gal rungtynių pradžioj truputį jautės vakarykštės varžybos, nes irgi po sunkios kovos taip pat laimėjom išvykoj. Vėlai grįžom, neįsimiegojom, bet gale susikaupėm ir parodėm charakterį ir laimėjom. Kaip ir vakar ir šiandien trūko to gynyboj susišnekėjimo tarpusavį, nes tiesiog leidom išmesti laisvus tritaškius, porą atakų užbėgo ant greito, tokie lengvi taškai, kvailos baudas tą lėmė. Man atrodo, 10 taškų pralaiminėjom, nežinau. Bet paskui viskas susitvarkėm, pradėjom šnekėti gynybą ir puiku buvo viskas. Kaip vertini savo pasirodymas? Nu, šiandien gerai vertinu. Pasisekė. Pataikiau sunkius metimus kelius. Įdėjau, užsivedžiau. Lengviau žaisti. Žalgirio Sabonio krepšinio centro komandai Tauras Jogėla pelnė 32 taškus, Vaidas Kalinauskas surinko 20, o Kristaps Vecvagaras pradėjo 14. Šilutės ekipoje išsiskyrė Ignas Rasutis ir Evaldas Jurkus surinkė po 17 taškų.